padaromi, bet dažniausiai klausimas vis dėlto išlieka vienas, kiek vis dėlto tai kainuoja, galutinė suma gyventojams. Kad tą sužinoti iš karto mes galim pasakyti apytiksliai, bet to negalim pasakyti tiksliai, mums reikalinga tam pasirengti investicinį planą. Kad parengti investicinį planą reikalingas toks pirmas balsavimas. Pirmam balsavime reikia 50% plus vieno balso nuo visų būtų pritarimo, tai tarkim, jeigu yra 100 būtų, tai 51 būtas, jeigu pritarėm, mes tada parengiam investicinį planą, tai reiškia, pilnai suskaičiuojam, kiek tiksliai kainuoja jūsų namų renovacija. Tai reiškia, sudedam į visas priemonės, sudedam visas paramas, vienas gyventojas mato visas eilutes, mato savo būtų eilutę ir tada gali priimti sprendimą. Tai kai parengėm tą investicinį planą, tada yra daromas susirinkimas vėl su gyventojais, mes parodom tą investicinį planą, aptariam. Būna, kad gyventojas sako, mums tos priemonės nereikia, ar tik kažką tą dėkit, žodžiu, pakoreguojam ir padarom galutinį variantą, kaip gyventojai nori. Ir tada tas investicinis planas dar turi būti patvirtinimas. Kol jis nėra patvirtinimas, tai dar irgi nereiškia, kad bus renovacija. Vyksta antras balsavimas ir antram balsavimui reikia, kad jau pritartų šiek tiek daugiau, 55% gyventojų. Tai reiškia, nuo 100 būtų, 55 būtų, jeigu pritarė, namas jau tada keliauja į renovaciją. Šitoje vietoje realiai gyventojų įsitraukimas ir baigėsi, nes yra 2 susirinkimai, 2 balsavimai ir visa kita, jeigu gyventojai pritarė, mes tada perimam patys ir toliau administruojam tą visą procesą. Reiškia, rengiam dokumentus finansuotojai, rengiam dokumentus agentūrai, gaunam finansavimą, pritarimą, darom konkursus projektavimui, parengiam projektą pristatom ir tada pradedam vykti atrankos darbus. Grubiai tai užtrunka nuo 2 iki 3 metų nuo pirmo susirinkimo. Kaip atrodo investicinis planas, tai pirmiausia, investiciniam plane yra įvertinama jūsų daugiabučio būklė. Tai reiškia, sienos, pastato stogas, langai, durys, pamatai, vamzdynai, elektra, visos priemonės yra įvertinamas ir pagal tai yra sudedamos priemonės jūsų investicinį planą. Reiškia, jeigu jūs, pavyzdžiui, elektrą esate pasikeitę, tai mes jau į tą investicinį planą nebededam, to dalyko mes jau nebedarom. Ką susitvarkė, tų dalykų nebedarom. Tada yra investicinis planas rengiamas keliais variantais, tai yra A ir B, ir mes sudedam skirtingas priemonės į skirtingus variantus. Kurios priemonės kartuosi, aišku, bet dalis būna ir skirtingų ir tada gyventojai gali išsigryninti savo tą galutinį variantą. Šiuo atveju, pavyzdžiui, matom pirmas variantas, antras variantas. Vienur yra pasiūlyta pilnai šildymo sistemą renovuoti, kitur tik tai magistraliniai vamzdžiai, pavyzdžiui, be radiatorių. Irgi gyventojai pasirenka ir mes, kada suformuojam tą galutinį variantą, už tą galutinį variantą yra vykdomas balsavimas. Dar investiciniam plane yra matoma, kokią energetinę klasę vienas priemonės ar kitas priemonės pasirinkus namas pasiekia. Tai yra, pavyzdžiui, mažiau priemonių, tada pasiekiam C klasę, daugiau priemonių pasiekiam B, matom sutaupimus, tarkim, B klasę pasiekus energiją taupysim 60%, C klasė 48%. Tai visą šitą informaciją mes sudedam į investicinį planą, gyventojai mato ir tada arba patvirtina tą planą, arba nepatvirtina. Ir pati galutinė ir svarbiausia gyventojų eilutė, kaip ir minėjau, ta kaina. Tai reiškia, kiekvienas būtas, ir visi būtai mato visus būtus, tai mato, kiek iš viso kainuoja renovacija, kokios yra bendros, individualios priemonės, kokia yra valstybės parama ir suma sumarum galutinė ta eilutė, kur yra pati svarbiausia gyventojų, kiek jam iš viso kainuoja renovacija. Pagal tai tada ir priima gyventojų sprendimą balsuodami antrą kartą. Jeigu kaina neišgąsdina, jie pritarė, būna taip, kad ir išgąsdina. Kokias priemonės? Tai principė renovacijai galima padaryti visas priemonės, kurios įeina į paprastą remontą, negalima daryti jokių rekonstrukcijų, bet ką galima suremontuoti, tai visas tas priemonės galima padaryti. Tai yra stogas, fasadai, pamatai, langai, laiptinės durys,
balkonai, šilumos punktas, šildymo sistema, karšto vandens sistema, liftai, elektra. Ir dar yra tokia naujovė nuo 20 metų, dar didesnė negu 1500 kvadratų namams. Reikia įsirengti ir atsinaujinančių energijos šaltinių elektrinę, tai yra elektros saulės elektrinę, kad galėtume gaivinti elektrą bendrosios namo reikmėms. Stogas, ką darom su stogu, tai stogą, aišku, apšildom, uždedam naują dangą, pakeliam parapetus, apskardinam, kamienėlį pasidaro nauji, pilnai atsinaujina stogas. Kas labai yra gerai apšilti stogą, tai aišku, netauposi energiją, bet iš principo viršutinio aukštų butai labai pajaučia, nes jau kai tokios karštos vasaros, jiem jau nebeprikaitina tų butų. Nėra taip karšta. Fasadą gyventojai gali rinktis, kaip ir minėjau, mes sudedam kelis variantus investicinį planą ir tada mato kainų skirtumus ir gali gyventojai pasirinkti. Tai gali būti tinkuojamas, ventiliuojamas arba naujovė yra šiais metais skydinis fasadas. Kuo jie skiriasi, tai tinkuojamas fasadas, kaip ir yra šitie bendruomenės namai. Yra vienai ant fasado uždėta šiltinimo akmens masė, klijuojama, arba gali būti polistirėlis. Tada dedamas armavimo sluoksnis ir yra apdaila daroma. Šitas fasadas yra pigiausias, jis kainuoja grubiai 20% pigiau negu ventiliuojamas fasadas, bet kas su juo yra negerai, kad jeigu yra kažkokie medžiai, tai gali atsirasti pažaliavimai, arba jeigu ten yra prie gatvės, jisai truputį keičia spalvą ir po kokių 10 metų gali reikėti jį perdažyti. Yra šiek tiek brangesnis fasadas, čia va tinkuojamo fasado pavyzdžiai, bet sakau, lygiai taip pat kaip ir jūsų šitie namai. Arba gali būti ventiliuojamas fasadas, kuris yra šiek tiek brangesnis, apie 20% grubiai. Kaip jisai montuojasi, tai yra prie fasado dedasi karkasas, tada dedasi šiltinimo medžiaga, akmens masės vata, tada paliekamas oro tarpas ir dedama apdailos medžiaga, gali būti plytelė, gali būti plokštė, gali būti aliuminio kompozitas ir čia paskui pasirenkam tą apdailos medžiagą. Keletas pavyzdžių, turbūt esat matę. Čia yra akmens masės plytelės, jis yra mažesnis, gali būti stambios plokštės, jau gyventojai čia pasirenka kaip nori, taip mes ir padarysim. Šitas fasadas yra gerai to, kad, tarkim, jeigu koks nors įtrūkimas, ar ne kažkas įtrenkia, tai tiesiog vieną plytelę pakeičiam ir viskas gražiai atsistoja. Tinkuojamo fasadai jau reikėtų daryti perdažymą visi. Ir naujiena, kaip ir minėjau, yra šiuo metu, tai yra skydinė renovacija, tai yra skydai padaromi gamykloje, tai tada atvežami ir skydais apdedamas visas namas. Kas yra, tai yra brangiausia renovacija, už ventiliuojamą fasadą dar yra apie 20% brangesnė, bet kas yra gerai, kad skydai yra pagaminami gamykloje ir jų montavimas ant daugiabučių užtrunka apie 30 dienų, tai yra labai greitai, nereikia daryti tų pastovių. Atvažiavo skydai, jūsų langai su viskuo, apsidėjo, susitvirtino ir viskas. Turim padarytą fasadą. Va, pavyzdžiai. Čia iš naujo projekto, kurie dar tik dabar ateina projektas, padaryta vizualizacija, dar tokio namo nėra, bet klausimų tai bus. Toliau yra priemonė pamatai, tai visus pamatus daugiabučių šiltinam, atkasam 1,20 m, uždedam izoliaciją, priklijuojam. Ir kas yra gerai, kada yra viršų izoliacija jų butuose ir yra pamatuose izoliacija, dingsta šalčio plytelės pirmo aukšto butams. Tai jeigu stogas yra labai gerai viršutinio aukšto butams, pamatų šiltinimas pirmo aukšto butai labai smarkiai tą pajaučia. Aišku, visi kiti privalumai, kad tauposi energija, suformuojama yra nuogrinda nuo pastato ir tokiu būdu mes padarome pamatą. Langai, čia vidinis yra skirtumas tarp A ir B klasės. Tai B klasiai reikia keisti privalomai tik senus, tuos tarybinius langus. A klasiai, tai reiškia B klasiai, kas turi plastikinius langus, tų keisti nereikia, gali pasilikti. Ir tada, aišku, gyventojams tampa pigiau.
A klasės, jeigu siekiam, tai A klasėje reikia keisti jau visus langus. Ar pakeisti nesenai, ar plastikiniai, juos reikia visus keisti, nes jau yra langams keliami aukštesni reikalavimai. Kitas dalykas, tie langai jau A klasėje turi būti išnešami į šiltinamą sluoksnį. Tai reiškia, nepaliekami toje pačioje vietoje, o truputį išsineša į lauką, pasidaro didesnės palangės, bet dingsta šalčio tilteliai. Lauko duris, tai lauko duris irgi dedamos šiltos. Jeigu jau esate pasikeitę, aišku, galima jas palikti, bet jeigu ne, tai tiesiog skaičiuojame ir padarome lauko duris. Balkonai yra vienas didžiausių ginčų tarp gyventojų, su kuo susiduriam, nes visi balkonai, kai ateinam prie daugiabučio namo, tai praktiškai tiek yra balkonų, tai jie visi skirtingi ir dažniausiai gyventojai sako, kad jų pats geriausias balkonas. Mes daugiausiai varsom su tais balkonais, bet iš principo, ką sako visa programa, kad balkonai turi būti pagal vieningą principą, tai mes, jeigu gyventojams nepavyksta susitarti, kokius balkonus darome, tai galime daryti ir apklausas ir tada daugumos principų nusprendžiam, kokį balkoną rinktis. Bet iš ko gyventojai gali rinktis, tai yra gali būti iš viso nestiklintas balkonas, gali būti stiklintas šilta konstrukcija kaip įtvara, arba gali būti stiklinamas per visą aukštį. Keletas pavyzdžių. Šiuo atveju yra visiškai nestiklinami balkonai. Tiesiog taip ir paliekam, irgi galima daryti per renovaciją. Gali būti iki pusės stiklinti, bet šalta konstrukcija, tai yra stumdomais balkono stiklais. Gali būti šilta konstrukcija, tada jau dedasi ne aliumininiai stumdomi, o plastikiniai ir apačia šildosi. Tada gali būti variantas per visą aukštį, tiek ir išlindus, tiek ir jeigu yra lozijos, lygiai taip pat per visą aukštį, gali irgi taip pat būti ir plastikiniai, tai yra šilta konstrukcija, arba gali būti aliumininiai šalta konstrukcija. Kaip gyventojai nori, taip ir padarom, čia jokios mums yra visiškai nesvarbu, svarbiausia, kaip nori gyventi. Kaina yra plius minus panaši, bet iš esmės šita konstrukcija per visą aukštį yra pigiausia, reikia taip žiūrėti. Na, aišku, nestiklinant yra pigiausia, bet jeigu jūs stiklinam, tai šita pigiau yra šita. Ką dar renovacijos metu darome, šilumos punktas, tai šilumos punktas pilnai atnaujinam, automatizuojam. Dažnai gyventojai sako, kad jų šilumos punktas yra automatizuotas, viskas gerai, bet šitoje vietai reikia suprasti, kad po renovacijos namas naudos maždaug 2 mažiau šilumos. Tai mums tą punktą reikia šiek tiek pamažinti, reikia mažiau galingesnių siurblių, reikia šilumokaičių mažiau galingesnių, tai dėl to mes tą punktą irgi rekonstruojame. Taip pat šildymo sistema. Šildymo sistema irgi gali būti keičiama nuo šilumos punkto iki radiatorių arba kažkokiom dalim. Bet iš esmės tai siūlome viską pasikeisti, tai reiškia ir magistralinius vamzdynus, ir stovus, ir radiatorius pasidaryti, kad jie būtų reguliuojami, ir dar ant radiatorių siūlome užsidėti daviklius, kurie skaičiuotų, dalintų jūsų šildymą. Tai reiškia, kiekvienas butas turėtų individualią apskaitą. Irgi mes investicinį planą įdedam, matot, kiek tai kainuoja tą dalykinę apskaitą. Jeigu kaina nekasina, galim palikti ir tada padaryti. Dažniausiai senos statybos daugiabučiuose yra vienvamzdė šildymo sistema. Jos veikimo principas yra, kad šiluma kyla į viršų ir paskui radiatorius leidžiasi žemyn. Ką tai reiškia, kad dažnai tokia sistema yra išbalansuota, jinai pas vienas šyla, pas kitus nešyla, o visi mokate vienodai. Tai iš esmės galima tą jūsų šildymo sistemą palikti, sudedam balansinius ventilius, subalansuojam, bet tai to daryti nerekomenduojam, vis dėlto rekomenduojam pakeisti tą vienvamzdės šildymo sistemą į dvivamzdės šildymo sistemą, kada iš karto kiekvienas radiatorius gauna šilumos vienodai, viskas reguliuojasi ir tada gaunate vienodai šilumos ir tada jūs sprendžiate, jeigu per šilta, visi sutarte tiesiog
jeigu per šaltą atsisukate daugiau tą termostatą. Tada ir tuo metu ir dalykinė sistema jau gauna tą tokią prasmę, kad tie, kas prisisuka daugiau, tie mažiau automatiškai moka už tą šiltą. Tai šita sistema yra geresnė, nes tą yra lengva išbalansuoti, šitą jau išsibalansuoja sunkiau ir tikrai su jie yra daugiau komforto. Čia toks iliustracinis. Vėdinimas yra irgi labai svarbus renovacijų, nes kada renovuojame pastatą, mes jį pilnai užsandariname. Reiškia, visi plyšiai, kažkokie įtrūkimai, nesandarūs langai, viskas yra pakeičiama, namas realiai nebekvėpuoja. Ką padarome, aišku, išvalome esamą vėdinimo sistemą, tai vėdinimo sistema pas jūs yra ištraukimas tik tai virtuviai, tualetui, vonioj kambariuose ir jūs tos sistemos neturite. Tai vienas variantas, aišku, atidarinėti langus ir taip vėdinti, bet siūlome kitą variantą, tai yra rekuperatorius. Tai yra sienoje gręžiama maždaug 15 cm skylutė, dedamas cilindras, tam cilindrė yra šilmokaitis, reversinis ventiliatorius ir principas jo veikimo yra toksai, kad tarkim lauke yra 0, viduje yra 22 laipsniai, šitas prietaisas blogą orą 22 laipsnių šalina, šilmokaitis įkaista, įšyla, tada pasikeičia pusės ir tada jisai pradeda traukti, kada įšyla tas šilmokaitis, iš lauko 0 laipsnių temperatūra. Tas 0 laipsnių temperatūros oras per šilmokaitį pašyla ir jūs į kambarį gaunate apie 16 laipsnių temperatūros orą. Dažniausiai jie dedasi komplektuose, tai statosi po 2 ir vienas su kitu sąveikauja. Reiškia, kad nesusidarytų vakuumas, vienas pučia, kitas traukia ir atvirkščiai paskui, kada įšyla šilmokaitis, apsikeičia pusė. Visą laiką turite gryną orą ir pašiltintą. Tai pirmu atveju, jeigu atidarinėjate langą, jūs iš lauko gaunate šaltą orą, radiatoriai yra apačioje, iš karto pajuntate tą, pradeda daugiau šilti, prisitate daugiau šilumos. Šiuo atveju jie statosi prie virš langų, oras vaikšto, jeigu yra pašiltintas, žymiai mažiau, turi visą laiką gryną orą ir žymiai mažiau sunaudoja šilumos. Bet čia šita priemonė nėra privaloma, tiesiog kaip nori gyventi, taip ir pasirenka, gali nors vienas butas norėti ir mes jam padarysim, o kiti nenorėti, čia jam nepadarysim. Tai nėra, kad būtinai visi turi darytis arba nei vienas. Liftas, kam aktualu, tai taip pat gauna valstybės paramą 30%, pilnai padarome liftus, kita dalis yra bendroji elektra. Elektra tiek rūsiuose bendrai, tiek laiptinėse irgi sutvarkom. Dažniausiai jinai būna netvarkinga, taip pat gauna 30% paramą. Ir kaip minėjau, yra 20 metų naujovė, tai yra atsinaujantys elektros šaltiniai, tai yra fotoelementai, dedasi stoko, bet tik tai tiek, kiek reikia bendrosios namo reikmėms. Tai yra šilumos punktui, laiptinėms apšvietimui, rūsio apšvietimui. Viskas į butus tai neina, tai dažniausiai tada gaunasi nedidelės galios elektrinės. Grubiai kokių 2 laiptinių namų, kokių 5-6 kW, net daugiau, kad tik užtektų bendrosios namo reikmėms. Nauda, tai aišku, atsinaujina estetinis vaizdas, padidėja turto vertė, sutaupoma energija šilumos, aplinką sutvarkom, irgi prie renovuotų namų turim kitą programą savivaldybė kaimyninės, tai kai susirenovuoja namas, tada savivaldybė už savo pinigus sutvarko prie namų aplinką. Priežiūros išlaidos mažesnės ir aišku pratęstas pastato eksploatavimo laikas. Čia dėjau dar tokią parodomą skaidrę, turim, kaip namai yra šalia Žaliųjų ežerų 3 ir Žaliųjų ežerų 13. Tai tiesiog šildymo sąskaitos. Vienas yra renovuotas, kitas namas tai renovuotas. Tai šitie namai dar yra C klasės, tas renovuotas namas, tai matom, kad šilumos sutaupymai yra dvigubai skiriasi. Ir pabaigai keletas pavyzdžių prieš ir po renovacijų. Čia yra padarytas tinkuojamas fasadas. Šiuo atveju Širvio gatvėje ventiliuojamas fasadas. Kaip pastatas, kaip prieš tai atrodė.
Baltupiuose yra uždėtas plokštėm ventiliuojamas fasadas. Čia Tuskulėnų gatvėj renovuoti mūsų namai, taip pat ventiliuojamas fasadas plokštėmis. Čia Naujininkuose tokie namai yra, turbūt esat matę bendrabučių tipo atlikėjų vaisius. Taigi šiuo metu naujausia darom šaltąjį 20, važiuoja pateikėja, aplinkui matosi tiltas pastatas, mūsų irgi yra. Tai iš principo, kada susirenovuoja visi namai, tai susitvarko visa aplinka, kad tikrai atrodo kaip naujas kvartalas ir žymiai komfortiškesnis yra gyvenimas. Tai trumpai